pasąmonės trys. Mhm. Vienas. Į kokį svarbų įvykį mus jie atves? Jis sako, dedas įdomus dalykai. Atrodo, kad jaučiu kažkokį pavojų. Savo jutiminiu matymu aš matau tokį dalyką kaip saulė, bet ne saulė, tiesiog baltas apskritimo formos. Jaučias, kad būtų kaip vakumas, kuris gali sutraukti, įtraukti save ir bet ką. Kas per biesai šalia manęs? Arba aš priskridau per daug arti, arba kažkas čia jau rimta. 3, 2, 1, einam sutims jos pasąmonę. Kurie nuskraido ir kas ten dedasi? Pažiūrim jos pasąmonę. Nu, kažkur per tolį nuskraido. Rimtai. O kur čia nuskraido? Davai, pasiekam pagal trajektoriją. Kur čia nuskraido taip smarkiai? Davai. Kur atsidūrė? Prie lėkštės. Prie lėkštės? Mm. O kur? Juk tokia didelė lėkštė, ne, čia kažkur. O labai didelė, ne? Už atmosferos, net kažkokios galaktikos, ne? Ir ta lėkštė turi ant dugno, ne? Ne viršus, bet apačioj toksai, kaip jis sako, tas toksai kaip vakumas, ne, tas, gal tokia ta tokia kaip šviesa, ne, prilipus prie tos. Ok, tai dabar žiūrėk, identifikuojam. Kaip kad jinai ne to šviesoje, ne, bet prie senelės prilipus. Gerai, tai dabar žiūrim tada, identifikuojam, kodėl jinai negali dabar atsikrapštyti nuo tos lėkštės, kas jai trukdo. Išsiganda, kaip prilipo išsiganda. Tai tą išgąstį dabar nuimam 3-2-1, jinai dabar atsipalaiduoja. Bet dabar jinai laikosi, kad jinai tipo nebūtų pastebėta, ne, kad į tą šviesą neįdė. Čia dar triukus dar išsidarinėja, ne, tai labai gerai. Jis labai sąmoningai čia dirba. Tai dabar žiūrėk, o mes kaip nevidimkos įeinam į tą lėkštę ir identifikuojam, kokie ten gyviai iš to lėkštėje gyvena. Aha, ir ką jie daro tenai toj lėkštėje? Eksperimentus kokius nors, ar kažką daro? Čia kažkokie militariniai. O, tai jie čia ne iš mėnulio įrankių? Ne. Ne, čia iš kažkokios galaktikos jo nevaro. Taip. Aha, tai kur ta galaktika čia labai jau smarkiai nuklydo, ne? Nu, taip. Tai tada sprendom, žinau, kad gal su jie įmam ją, susirenka jinai visą save vienu žodžiu ir taip. Tada panaikinam šitą lėkštę vienu žodžiu, 3-2-1 iš jo eterinio, jos eterinio lauko, 3-2-1, grįžtam į ramę būseną. Ir dabar tada pajungiam jie irgi tą energiją, tą vienu žodžiu, pinigų energiją, energijos kanalą. Uždegam jai, sujungiam su čakra kūrybinė ir uždegam tą aštuntuką, tai yra pinigų energija, kuri buvo atimta gimimo metu. Kiekvienoje reinkarnacijoje gimimo metu yra atimama šita pinigų energija. Dabar integravosi ją, susigražinu. Labai gerai tada. Liks. Nu, kaip jis dabar jaučiasi? Vėl puikiai, sako. Vėl puikiai. O dabar žiūrėk, kalniukas, jos pasąmonės plėtimas, jis pasižiūrė, man kiek vėl pasiplėtė jos pasąmonė. Nu, atrodo, kaip tikrai, kaip pilkio galva išsiplėtus. Nu, tu prasme, daug, ne? Aha. Kaip kad biblioteka tokia darosi, nu, viską gražiai susidėliojusi, ne, bet vis daug dedas. Aha, kaip jis čia taip moka, tą sistemą naudoja, nu, tvarkiai, nu, jai taip veikia, ne, kiekvienas pagal savo, bet jai veikia taip, nu, tai viskas gražiai susidėlioja, kiekvienas savo skirelį. Nu, tai šaunuolė, tai vadinas darbas su savimi labai puikiai, ne, emocinį kūną visą išsivalo, ne, namus visus savo išsivalo, vėl apsitvarko, su šviesa didelė ir vėl nurimus ir tada viskas dabar gerai, baimė jokių nebėra, baimės išsivalo. Na, išsivalo. Mhm, gerai.